Pažvelk savo į akis ir pasakyk, kas tu esi. Sau pasakyk. Pažvelk savo drąsiai į akis, savo gyvenimui, pasirinkimams. Pažvelk savo sielai į akis. Ką jį tau sako, tavo siela? Ar tau užtenka tylos jai išklausyti? Ar tau užtenka drąsos ją išgirsti? O gal užsikemši ausis kasdienybės rūpesčiais? Ar tau užtenka drąsos gyventi savo gyvenimą, ne kieno nors kito, tėvų, vaikų, draugų, kaimynų ar priešų, pagal jų rūpesčius ir sumanymus? Ar tu nepametei, ar atrandi tarp viso to save? Taip? Tai gerai. Kartais? Retai? Sekmadieniais? Kada? Kada tu išgirsti savo sielą? Kada tu į ją atsigręži? O dvasią, savo amžiną dvasią ar girdi? Ar matei kada savo dvasios ugnį? Ar šildo į tave? Kas tai yra? Klausi, kas yra? Tu, aš, mes, nukritai, nukritau, nukritom. Taip žemai, taip žemai. Iš ten, kur jie girdėti buvo savaime suprantama. Tu, aš, mes nukritom į tą tirštumą, į tą buities, išlikimo žaidimo chaosą, į tavo verių karuselę. Bet ir ten galima prisiminti ir pažvelgti savo sielą į akis. Ir iš čia galima įpūsti savo dvasios ugnį, kad sušildytų, kad nušviestų, kad pažadintų. Įpūsti savo prisiminimą, priminimą, kas buvai, kas esi, kas iš esmės esi. Esu, esam. Tu gali iškviesti pergalės vėją, tu gali iškviesti tikėjimo aušrą ir ją pasitikti kalno viršūnėje, savo jėgos vietoje, kurią tik tu žinai. Bet žinai, ta vieta, ta kalno viršūnė visų pirma tavyje, paskui jau pasaulyje. Tu gali iškviesti dvasios karį savyje, magą savyje, jei tik prisiminsi, jei tik bent kiek prisiminsi, jei tik tau tai bent kiek svarbu. Nemirtingumą, tikrumą, magiją, kuri visada yra, bus ir buvo tavyje, kaip neatšaukiamas pažadas, kaip runų įrašai apsamanojusiam akmenį. Nubrauk tą apsitraukusį paviršių ir jie matyti, jie sušvyti, manifestuojasi. Tai tavo gali juos iškviesti. Kvėpuok savo dvasios jėga, alsuok savo dvasios jėga, apsikabink su savo dvasia, išdrįsk pažvelgti savo sielą į akis, nenusisuk nuo jos, nenusisuk, neatsiskirk. Būk savo savasty, būk savo tikrume, leisk savo dvasios ugniai pabusti tavyje, leisk pajusti ją pirmiausiai savo diafragmai, paskui leisk jai kilti aukštyn, kaip laužo liepsnai, kaip šviesos stulpui, aukštyn ir žemyn, į dangų ir žemę. Būk tam šviesos stulpe, gyvenk jame, būk savo samasty, gyvenk joje ir kurk. Geros jaunaties, Skorpione, geros jaunaties.